Normalu, kad neišeina nepakomentuoti po žmonių dingimo istorijomis, nes visą laiką matome policijos greičio nebuvimą, paskui policijos nenorą bendradarbiauti su artimaisiais. Štai Linos Velykytės byloje policija per spaudą pasakė, kad brolis turi kreiptis kaip nukentėjusysis ir tada jie suteiks informaciją. Tai žmogus neteisininkas, jisai nežino, kad reikia rašyti prašymą tapti nukentėjusiuoju. Nagrinėja prokuroras keletą dienų. Nors šiaip dingimo bylos yra pagal kodą ir pareiškėjas ir yra tas, kuriam teikiama visa informacija. Taip negalima daryti, kad neteikiama. Žmogus kreipiasi ir neteikiama jam jokia informacija. Nors rašoma, kad jisai 112 kreipiasi, gal jisai rašytinio kažkokio neparašė ir niekas neišaiškina. Taigi, su psichologe paskutinį kartą kalbėta spalio 25. Vėliau telefonas buvo arba neatsiliepė, arba išjungtas. Jinai neatėjo į paskirtas konsultacijas su klientais. Ir brolis šiaip ne taip, jam pavyko, kad būtų pradėta paieška lapkričio 1. Ir dar policininkai sakė, tai dabar šventės. Ir dabar jau pasirodžiusi 5 dienas informacija, kad atseit rasta gyva spalio 29. ES šalyje. Tai kas čia per formulavimas? Tai įrašai apie ją rasti. Bet jeigu šiandien brolis vakar rašo, Donatas Velykis, kad jinai neatsirado, pas mus buvo ta pati istorija, pas mus pradėjo kurti, kad jisai Italijoje, kad jisai gyvas ir ambasadorius pradėjo pasakot, kad su juo bendrauja, bet iš to, kaip apibūdindavo, ten visiškai ne tas žmogus arba fantazuodavo jis, kad su juo bendrauja. O paskui jau atseit lavoną jūroje rado, tai kad čia nebūtų tas pats scenarius, kad atseit gyva vienoje, o paskui jau ras kanale. Kad nesuklastotų jos mirties. Tai dėl to neišeina nepakomentuoti. Nes ką reiškia rasta gyva ir nerodo ir nesusisiekia su broliu. Ten apie tą radimą kalbama, kad parodė skrydį į vieną ir viskas. Ir tada žmonės pasiutę komentuoja, tai kur lėktuvo keleivių apklausos, kur kameros oro uoste. To pas juos, pas Lietuvos policiją, dingimo bylose nėra greičio. Jie niekur neskuba, jie atsipalaidavę. O dingimo bylose būtent turi būti greitis, nes žmogų dar galima rasti gyvą, jeigu tu greitai tiri bylą. Ir va dabar mes nematom nei kad oro uostas apklaustas, nei kad lėktuvas apklaustas. Galima tiesiog suklastoti įrašą, kad žmogus išvyko. Gali kitas žmogus su tavo pasu išvykti, mėtydamas pėdsakus. Tai visiškai nereiškia, kad jinai yra Austrijoje. Nes jeigu jinai ten būtų, jau ją parodytų broliui, o jie per spaudą sako, tegu kreipiasi. Tai reikės toliau sekti šitą istoriją, kaip čia baigsis. Ten brolis, tai dingusiosios rašo, kad registrų centre dirba, o pagal feisbuke matosi, kad ilgą laiką gyvena užsienyje ir atrodo didelę dalį Prancūzijoje ir yra maratono bėgikas ir mėgsta ginklus. Gal su kariuomenė susijęs, gal su kariniais daliniais, gal su kažkuo susijęs, mes nežinom. Jeigu žmogus ir susijęs su kažkuo, nereiškia, kad galima grobti jo šeimos narius. Tai tiek.